Tai sveiki visi dar kartą. Labai smagu, kad domitės aromaterapija, kad domitės premium aromaterapijos galiomis ir šiandien radote laiko savo ir prisijungti prie mūsų onlininio pasimatymo. Šiais laikais yra labai smagu, kai galim susimatyti ir virtualiai, ir gyvai, ir visokių tų formatų. Tai šį savaitgalį prasidėjo Young Living dienos. Tai yra pasaulinė šventė diena, kuri vyksta metuose 3-4 kartus. Ir šią dieną būna įvairių akcijų ir atrakcijų. Ir tai yra labai gera proga prisiminti stebuklingą dėžutę, prisiminti eterinius aliejus. Atrodo, ypač tie, kurie kasdien naudojam, galbūt yra žinom visas paslaptis ir kur ir kaip naudoti, bet netgi tie, kurie ilgai būnam, yra kartais labai naudinga kartu pasidalinti ir sužinoti, kur tu naudoji. Ir aš pati dalyvaudama renginiuose, susitikimuose, aš kiekvieną kartą atrandu kažką naujo ir kažkokį naują būdą, kaip panaudoti eterinį aliejų, nors atrodo jau daug metų tu naudoji ir tuo gyveni. Tai mes šiandien pakvietėme su Daiva ir Žavinta jūs. Tai Daivute, prisistatyk trumpai tu. Labas vakaras. Truputėlį pas mane nesklandumai, bet čia yra gyvenimas ir yra labai smagu. Tai prisistatysiu trumpai apie save. Aš esu Daiva Bernotė. Su aromaterapija pradėjau jau daugiau prieš 8, sakyčiau, metus. Tas laikas labai greitai bėga, net sunku suskaičiuoti jau tuos metus. Tada, kai pradėjau draugauti apie eterinius aliejus, visiškai nieko nežinojau. Man atrodė įprasta naudoti vaistus, jų buvo pakankamai daug, nors mes su vyru buvom jauni, bet tai atrodė normalus gyvenimas. Nuo streso, nuo įtampos, nuo karščiavimo, tai, kaip sakyti, eilinis žmogus. Ir kai eteriniai aliejai cheminiai vaistai praktiškai išnyko iš mūsų šeimos, šiandieną kažkaip susimąsčiau, kad antibiotikų mes, net nežinau, 8 metai gal kai ir nevartojam, o dabar augindama sūnelį, kuriam 3 metukai bus vasara, tai pagalvojau, kaip aš išsiverščiau be eterinio aliejų. Realiai aš net neįsiveršiu, nes mano pirmas veiksmas, jeigu sukosti ar sukarščiuoja, tai yra eteriniai aliejai. Jeigu aš noriu apsaugoti, va dabar tiesiog įsisuko šiek tiek virusas ir į mūsų šeimą, tai tiesiog, kad apsaugoti jį, aš naudoju eterinius aliejus ir ko puikiausia, va jisai keliauja į darželį, kai aš to pačiu šiek tiek ilsiuosi. Tai vat, tikrai eteriniai aliejai tai didžiulis atradimas mūsų šeimos. Aš sakyčiau, šiai dienai reikėtų kalbėti apie kokybiškus eterinius aliejus. Man labai pasisekė, kad aš, kai pradėjau su eteriniais aliejais draugauti, tai praktiškai pradėjau nuo pačių geriausių eterinių aliejų. Aromaterapija tai yra man antra veikla. Gyvenime dar užsiemu, dirbu technologijų įmonėje, vadovauju Vilniaus regionui, tai visur mane lydi žmonės. Man tai yra, kaip sakau, džiugu padėti žmonėms, tai vat ir tokia didžiulė aistra. Tai tiek apie mane, Žavinta, šiek tiek tu apie save. Labas vakaras, girdisi gerai? Taip. Tai esu Žavinta Daukšienė, 2 vaikų mama, gyvenu Šilutės rajone, gražiame mažame miestelyje Žemaičių Naumiestyje, ant Žaliakalnio, Žalio kalno, apsupta gamtos. Pagal profesiją esu biologė, biologijos mokytoja, dirbu čia gimnazijoje. Eteriniai aliejai ir aromaterapija yra man labai artima. Augalų gale žaviuosi jau labai senai ir domiuosi, o Young Living terapinės klasės eteriniai aliejai mūsų šeimoje jau 6 metai. Tai
mano pažintis su aromaterapija prasidėjo jau senai ir ne nuo terapinės klasės eterinių aliejų. Tai atradusi terapinės klasės eterinius aliejus, aš sakau, atsigavau, kas susijęs su kvapu, man užteko įkvėpti, kad eterinio aliejaus molekulė esanti buteliuke kalbėtų pati už save. Nuo pirmo įkvėpimo aš pajutau jų natūralumą, jų tikrumą ir man, kaip sakau, rezonavo. Tai vat nuo tos dienos, kai pirmą kartą aš pauosčiau levandą, po to stresavai, labai įsimylėjau iš po pirmojo aroma vakaro, tai nuo to vakaro eteriniai aliejai ir gyvena mūsų šeimoje. O mūsų šio vakaro tema ir yra, kad kokį pokytį ar įsileiskim pokyčius į savo namus, tai aš gal paantrinsiu Daivai. Aš turbūt irgi pasakysiu, kad cheminė vaistinėlė išnyko ir ją pakeitė eteriniai aliejai, terapinės klasės eteriniai aliejai. Ir man yra labai smagu, kad vaikai augdami, jie sunegalavus, jie žino jau kokio eterinio aliejaus paprašyti. Šiandien aš maišiau medų su tyfsu, vienai pažįstamai irgi peršalimo simptomus jaučia, tai Teodoras, mano sūnus, sako, man irgi vieną palik. Tai yra labai smagu, kad vaikai auga tokioj aplinkoj, kurie jau nuo mažumės galės natūraliais būdais, nepakenkdami savo sveikatintis. Ir ką pastebėjau dar, kai kokį pokytį padarė mano šeimoje, tai kad mano vaikai tikrai labai mažai serga peršalimo ligom. Tai tiek. Labai smagu. Tai aš pratęsiu prisistatymą, esu Gintarė. Ir į mano irgi namus eterinė aliejai atėjo panašiai turbūt kaip pas Daivą prieš kažkur 8 metus. Beje, šią savaitę bus tie 8 metai, kai aš prisijungiau įsigijau pirmus produktus iš Young Living, bet tai buvo pradžioje pas mane dėl malonaus kvapo, mano jau vaikai tuo metu buvo paaugę, tai aš norėjau kurti gerą aplinką namuose, sukurti gerą kvapą ir man tai buvo toksai galbūt moteriškas pažaidimas, pabūrimas ir savo jaukios aplinkos sukūrimas. Ir irgi pritariu Daivai, kai sako, kad man pasisekė, kad aš su tais kvapais ir susipažinau iš karto kokybiškais premium klasės, ne iš kažkokiais maišytais ar chemiškai sukurtais, bet su premium klasės. Ir juos įsileidus, tos atrodo tik dėl malonumo, kad kvepėtų namai, kad būtų ten kažkokia gera aura. Ir aš atsimenu, kaip tada aroma vakaruose girdėjau, sako, jūs galite intuityviai pagal kvapą pasirinkti eterinį aliejų, jisai padarys savo darbą. Net negalvojant, kad kažkur kažką naudoti, jisai pats žinos, ko tau reikia, tavo uoslė žinos, ko tau reikia, ir jisai atliks. Bet tuo metu aš dar taip labai į tai nesigilinau ir tik tai vėliau pamažu, kadangi norėjosi išbandyti vis daugiau eterinių aliejų, labai buvo įdomu, kodėl vieni patinka, kiti nepatinka. Kurie patinka, tai tada jau taip naudoji ir garinį, ir tada jau pradėjau tepti ir ant kūno, ir ten aliejukus, serumiukus darytis ir visaip kaip mėgautis. Tai ir tada pajutau ir poveikį fiziniai ir emociniai sveikatai. Tai net neturint to tikslo, jisai atliko poveikį ir tas mane labai sužavėjo. O dar vėliau dalyvaujant renginiuose, šventės renginius aš visą laiką mėgau. Aš taip pagalvojau, jeigu ne Young Living, ne šita kompanija, ne visa šita bendruomenė, ne šita veikla, ne aromaterapija, aš turbūt nebūčiau sutikus nei Daivos, nei Žavintos, nei kitų nuostabių moterų, tai per renginius tos pažintys irgi ir tai vėlgi praturtina, tai yra ypatinga ir tobulėjimo mokykla ir visapusiška tas, jeigu yra gyvenimo balanso ratas, jisai pradeda matai, kad pildytis įvairios sritys. Ir mano namuose taip pat vaistinėlė išnyko, neliko cheminių vaistų
nebeprisimenu, kada naudojau, o turbūt tas didžiausias pokytis, kuris buvo man netikėtas ir tikrai stiprus, tai iki pažinties su aromaterapija, nuo ankstyvos jaunystės, nuo tada, kai prasidėjo man menstruacijos, tai aš turėjau jas labai skausmingas, tokias skausmingas, kad negalėjau tų dienų praleisti be vaistų ir net kartais neužtekdavo paprastų vaistų, ibumetino, ibuprofeno, reikėdavo stipresnių, yra buvę, kai nuo skausmo nualpdavau, kai mane išveždavo ir su greitąja. Ir aš jau tada, atsimenu, gerdavau vaistus profilaktiškai kelios dienos iki kada turi būti, jeigu žinau, maždaug nuspėju, kad jau gali būti ir jau likti kažkokie simptomai prasideda. Tai ta priklausomybė nuo skausmo vaistų tai buvo tikrai labai stipri. Ir va čia man buvo netikėtai, kad man eteriniai aliejai man labiausiai subalansavo mano hormoninę sistemą, mano ciklas susireguliavo, mėnesinės patapo normalios ir nebereikia nei vaistų, nei ledukų, nei nieko ir tai aš galiu tą savaitę per mėnesį gyventi visiškai kokybišką gyvenimą. Tai čia turbūt toks didžiausias pokytis ir poveikis ir tada tas toks labai stiprus ir gilus patikėjimas. O kalbant apie pasirinkimus, ir aš labai šiaip mėgstu, dažnai ir vyrui sakau, ir visiems, kad esame visi laisvi rinktis. Kartais ne visi mėgsta šitą frazę, bet aš taip galvoju, kad iš tiesų, jeigu taip pabandytum įvertinti, tai tikrai viską gali rinktis. Ir tik nuo tavęs priklauso. Netgi ryte keltis ir eiti į darbą, mes renkamės. Ir sprendžiam, nes, tarkim, galbūt, aišku, gausi kažkokias naudas ir dėl to tu keliesi, kartais gal ir tingėdamas ir viską, bet po to žinodamas, kad bus rezultatas, kad tu kažką sutiksi, kad tu nudirbsi darbą, kad tu gausi atlyginimą, tai sumotyvuoja. Tai mes tikrai galime labai daug pasirinkti, kaip leidžiame laiką, ką dedame į savo kūną, ką tepam ant savęs. Ir yra dalykų turbūt, kurių negalim pasirinkti. Tai su kuo susidurime aplinkoj. Virusai, tarša, chemija, stresas. To irgi negalime mes išvengti, nes tai yra normalu, mes esam žmonės ir mes ir pykstam, ir džiaugiamės, ir būnam kartais gal euforijoje, o kartais tie kalneliai nuotaikų labai stipriai nukrenta, kažkas suerzina, nes vyksta gyvenimas, kaip Daiva sakė. Bet galime pasirinkti, tarkim, kas liečia farmaciją, tai mes jau galime šitoj vietoj rinktis, ką naudojam, ar naudojam tai, ką mums padovanojo gamta, tai, ką parašė 1000 metų istorija, ar imame tabletytę, kuri tik tai užmuša simptomus, ir užslopina iš tiesų pačią problemą. Mes su ta tablete tik tai turbūt paslėpiam. Patys save apgaunam, kodėl tą naudojam. Tai labai apie eterinius aliejus, Žavinta, aš tavęs noriu, tu kaip biologė, tai labai kitaip papasakoji. Aš tai norėjau, kai tu sakei labai gražiai, kad augalai sukaupia yra visą informaciją jau 1000 metų savo ląstelėje, kaip prisitaikyti, kaip apsisaugoti nuo virusų. Ir jie tai yra išsaugoję savo ląstelės atmintyje. Ir aromaterapija tai nėra nauja, tai yra labai sena, jau 5000 metų prieš Kristų aromaterapija. Taigi, kuo naudinga eteriniai aliejai? Nesvarbu, koks eterinis aliejus, terapinės klasės, 21% pagerina deguonies patekimą į ląstelę. Iš cheminio pobūdžio tai reiškia, prie savo molekulės vienos prisijungia apie 20 molekulių deguonies ir įneša į ląstelę daugiau. Nuo 100 iki 10 000 kartų yra didesnė koncentracija pagal sudėtį, negu turi pats augalas. Aš šiandien užsidėjau pipirmėtės
matote, ne? Aha. Bet visą laiką toj vietoj pipirmėtę sakau, mes galim išgerti 100 pipirmėtės arbatų puodelių ir negausim tokio poveikio, ką gauname iš vieno kelių lašelių. Eteriniai aliejai turi daugiau kaip 300 fitocheminių elementų. Patekęs eterinis aliejus į mūsų ląstelę sugeba išvalyti naftos produktų likučius. O sakysit, palaukit, o iš kur čia ta nafta pas mus pateko? Tai ir kuo mes prausiamės, visokios, jeigu nenatūralios ten dušo žele priemonės, pilna naftos produktų, kokioj aplinkoj mes gyvename, kuom kvėpuojame, tai irgi patenka į organizmą ir taip susikaupia. Tai mane tas ir labiausiai žavi, kaip eterinis aliejus patekęs į vidų, be jokio žalingo poveikio sugeba padaryti švarą ląstelėje. Tai eteriniai aliejai turi, daugelis jų turi gydomųjų savybių, antiseptinį, antivirusinį, priešinfekcinį poveikį. Ir žinoma, pirmiausia, mes pajaučiam jau įkvėpus, nes eterinis aliejus smegenis pasiekia po 20 sekundžių, 22, turi iš karto teigiamą poveikį mūsų emociniai būsenai. Užtenka įkvėpti, kas dalyvavot gyvai aromaterapiniuose aroma vakaruose, tą turėjot pajusti, kad iš karto keičia nuotaiką. Na, o jau po 2 minučių jis patenka per odą persiskverbia, patenka į kraujotaką ir po 20 minučių jau galima eterinį aliejų rasti kiekvienoje mūsų organizmo ląstelėje. Ir be jokio šalutinio poveikio. Bet koks eterinis aliejus darys mažiausiai 10 teigiamų dalykų. Tai va, kaip ir Gintarė sako, intuityviai pasirenkant, nes organizmas geriausiai žino, ko šiuo metu jums reikia. Kuo yra išskirtinė būtent Young Living kompanija? Išskirtinumas ir Žyvinta pratęsk mintį, ar ne? Tuo, kad aš ir mano šeima galiu jaustis saugiai, nes čia, kaip sakau, nėra perpardavinėtojų, čia ta pati kompanija atrenka sėklas, visi ūkiai yra prižiūrimi, rūpestingai tikrinami, kad nebūtų jokių chemikalų. Eteriniai aliejai yra tikrinami valdiškose ir privačiose laboratorijose 13 ar gal net daugiau. Merginos čia keliavo po Provansų laukus, tos informacijos turi gal daugiau. Tai būtent turi jie standartą seed to seal nuo sėklos iki kamštelio, kuri garantuoja, kad ta pati kompanija atrenka sėklas, ta pati kompanija išpilsto. Ir kiekvienas buteliukas turi numeriuką, tai jeigu kas nors ne taip, galima pasitikrinti, yra tikrinama. Tai Young Living griežtai kontroliuoja, kokius ingredientus deda į savo produkciją ir kaip yra išgaunamas augalinis išteklius eterinių aliejų gamybai. Tikrai nėra taip, kad visas distiliavimo metu pagamintas aliejus 100% ir atitinka. Tai tikrina laboratorija, jeigu nėra tam tikro fitocheminio elementų skaičiaus, kiek turi būti tame eteriniame aliejuje, būna, kad tą patį eterinį aliejų, kuris nepraėjo standartus, jį panaudoja po to laukams garinti, vabzdžiams atbaidyti arba perperka kitos kompanijos, bet jie tikrai nepaleis jau į savo rinką. Ir Young Living tiki ir mes tikim, kad jūsų šeima nusipelno kiekvieną dieną be kompromisų pasisemti naudos iš gamtos. Kaip Geris Jangas ir sakė, jo misija, kad šitie eteriniai aliejai būtų kiekvienose namuose. Kaip gražiai pasakėjai, jo, iš tikrųjų, Žyvinta. Mes šiais metais, kai buvom praeitais metais su Gintarė Levandų laukuose, abi pačios pamatėm, kaip yra auginama levanda, kaip jinai yra išdistiliuojama ir kokie standartai, kurie parašyti ant popieriaus, yra realybėje. Kas mane labiausiai sužavėjo, tai, kad tie gražiausi levandų laukai, kur be piktžolių, kur krūmeliai yra kaip iš paveiksliuko, tai yra ne Young Living ūkio
levandų laukai. Mums Nikole, tai yra levandų ūkių vadovas, pagrindinis, jisai pasakė, šeimininkas, kad ten, kur jūs nematysite piktžolių, tai yra ne mūsų ūkiai, o ūkiuose, kur jūs matysite tam tikrų piktžolių ar ne žolelių, kur nėra naudojama chemija, tai yra mūsų ūkiai. Ir pagalvokite, ar ne, tas augalas, kai yra auginamas ir jeigu naudojama yra chemija, nupurškiama, viskas patenka į augalą. O iš augalo, kai išdistiliuojamas yra eterinis aliejus, kur patenka? Žinoma, patenka į tą buteliuką. Ir ką mes naudojam dažniausiai iš tos pramonės, jeigu žiūrėsim prekybos centruose, daugybė yra firmų, daugybė yra įvairiausių kainų. Tai jūs tiesiog susimąstykite, ar tai yra kokybiškas eterinis aliejus ar nekokybiškas. Kartais yra geriau nenaudoti nieko, negu naudoti nekokybišką eterinį aliejų. Ir mes šiandieną kalbėsime apie namų vaistinėlę. Dažnai susiduriam su klausimu, dažniausiai mes visos, nuo ko reikėtų pradėti. Eterinio aliejų mišinių yra daugiau negu 600. Ir jeigu mes norim pradėti, arba kažkada naudojam ir vėl svarstome, gal čia būtų puikia galimybė sugrįžti ir vėl įsileisti aromaterapiją į savo šeimą, aš visada rekomenduoju pradėti nuo startinio rinkinio, nuo premium startinio rinkinio. Šitas rinkinys yra sukomponuotas būtent taip, kad jūs panaudosite, atrasite visiems savo negalavimams. Tarkime, pradžioje, jeigu užklupo peršalimas, ar sutriko miegas, gal vargina dantų skausmas, ar raumenų skausmas, gal po kalėdų ar naujų, ar tie kitos šventės, ar šiaip neplanuotai būna ir virškinimo sutrikimai. Pasitempus paprasčiausiai, eini paslydai, dabar žiema, slidu, tai tiesiog jūs rasite šitam rinkiny, ką jūs galite panaudoti ir kas jums gali šiuo atveju padėti. Ir mes niekada neapsieisime be streso, be įtampos. Manau, kiekvieną dieną mažiau ar daugiau, jeigu neskauda dantų, neskauda nugaros ir nepuola peršalimas, bet stresas, įtampa mus tikrai dažnai lydi. Ir labai smagu yra vakarais tiesiog pagarinti namuose mėgstamą kvapą ir taip padėti savo šeimai ar savo atsipalaiduoti po įtemptesnės dienos arba šiaip pakelti savo nuotaiką. Tai mes šiandieną apie visą tai ir kalbėsim. Kas įeina į šitą rinkinį ir kam kiekvienas eterinis aliejus galėtų būti naudingas, pasidalinsime, kur naudojame kiekviena mūsų. Jeigu kažko nepaminėsime, galbūt jūs esate dar kažkur išbandę, tai rašykite, komentuokite į čatuką. Jeigu kyla klausimų, taip pat komentuokite į čatuką, klauskite. Aš tik tai, kadangi dalinuosi skaidrėmis, tai negalėsiu perskaityti klausimų, tai Daivos ir Žavintos prašysiu visą laiką įgarsinti klausimą ir tada mes pasidalinsim savo patirtimis, kur kaip naudojame ir kokius panaudojimo būdus atrandame. O jų kiekvieną dieną man atsiranda vis naujų. Pagrindiniai eteriniai aliejai, kurie įeina į rinkinį, pradėsime mes nuo pipirmėtės. Pipirmėtė tai yra nuostabiausio kvapo eterinis aliejus, jisai praktiškai visiems patinka. Ir Žavinta šiandieną pasipuošė žaliai, pipirmėtės energija jau spinduliuoja nuo žalios spalvos, man jau pažiūrėjus. Labai gražu. Tai suteikia energiją. Jeigu jūs į difuzerį įlašinsite 3 lašiukus pradžiai, jeigu tik tai pradedate naudoti, ar ne, ir įjungsite ryte, tai tikrai pajausite tą energijos pliūpsnį namuose. Jeigu tenka vairuoti, kai nėra jėgų vakare ar ryte, atrodo, to miego dar trūksta, jūs paprasčiausiai galite mašinoje pasitepti smilkinius, toliau šiek tiek nuo akių ir tas kvapas jūs prabudins.
Tai tenka darbe susikoncentruoti ar namuose moksluose padėti vaikams. Tai garinkite taip pat pipirmėtę, 3-4 lašiukai pipirmėtės ir mes kalbėsime toliau apie kitus eterinius aliejus. Drąsiai jūs galite pamiksuoti su kitais eteriniais aliejais, tai yra ir su levanda, ir su citrina. Kai neturite po ranka jokio kito eterinio aliejaus, tik pipirmėtės, pipirmėtė padeda ir esant skrandžio sunkumams, negalavimams. Į stiklinę vandenuką lašinkite 2 lašiukus, 3 lašiukus pipirmėtės, čia kalbu suaugusiam žmogui, ir išgerkite tą vandenuką. Apie galvą, jeigu jums skauda galvą, tarkime, ar ne, kažkoks yra sunkumas, spaudimas, vėlgi tepkite smilkinius ir galite patepti sprando sritį, kas liko jums ant delnų, tiesiog masažuokite, ištepkite sprando sritį, arba tiesiog net ir visą galvą patapšnokite su tais pirštais, kur jūs tepėte su pipirmėte. Tiek apie pipirmėtę, levanda, kitas mėgstamas mano eterinis aliejus, sakyčiau, eina tikrai į top 5-tuką, kur šeimoje turi būti. Ir dabar jau bemasažuojant vakare vyrui nugarą, matau, kad jau levanda baiginėjasi. Jau žinau, ką užsisakysiu savo šį mėnesį. Tai levanda mažina įtampą, nuima stresą. Ką reikia daryti? Tiesiog garinkite vakarais levandą, paprasčiausiai į difuzorių lašinkite 4-5 lašiukus. Pagal kambario plotą, aš sakyčiau, jeigu namai yra didesni, ta erdvė, kurioje jūs garinate, tai galite ir 7 ir 8, jeigu tik tai vien levandą garinsite. Miegui, jūs pamatysite, kad jums padės atsipalaiduoti, nurimti vakare, kol jūs dar nemiegate, bet tuo pačiu jūs jau parengs ir miegui. Tai aš mėgstu miegamajam garinti nakčiai, kad sūnelis ramiau atsipalaidavęs miegotų. Tai tikrai levanda numeris 1. Nudegimams, jeigu kažkokie nudegimai žiemą dažniausiai būna, nežinau, kepėme kažką ar paėmė karštą puodą keptuvėje, žiūrim, kad nusisvilinom. Man pačiai buvo prieš Kalėdas tiesiog gaminant Kalėdų vainikus su karštais klijais, žiūriu ir ant vienos vietos, ir ant kitos beskubant. Tai grįžus namo iš karto levanda ir kažkaip, nežinau, ten kelios dienos ir žiūriu, jau pradėjo trauktis, nes ten jau buvo pakankamai nudegintas plotas pas mane. Tai nudegimas... O jeigu iš karto nudegus dėtum, tai net puslės nebūna. Aš jau turėjom draugų tarpe ne vieną nutikimą vasarą, kai grilinimo sezonas, kai taip neapsižiūrėjęs paimi prilieti ir net keletą pirštų ir tokios atrodo iš karto, puslės tai taip stebuklingai veikia. Bet čia turbūt reikia vėl labai akcentuoti, kad čia mes kalbam tik apie šitą levandą, apie tikrąją levandą, lavandula angustifolia, kuri yra, tai jinai turi tą poveikį būtent nudegimam, nubrozdinimam. Būtent tikrai tik tai šitas levandos eterinis aliejus jau Living, kitų firmų nesakoma, nes būna, kad jie yra ir maišyti su... Arba levandino kokio, jeigu yra, tai levandinas savo toj sudėtys, tai turi labai daug amparo ir bus tada priešinga, visiškai priešingas poveikis negu tikrosios lavandos. Tai praktiškai, aš sakyčiau, levanda, jeigu neturit jokių kitų eterinių aliejų, tik tai levandos eterinį aliejų, jinai kaip karalienė, kaip motina, jinai gali padėti daugelį sričių. Tai galima tepti tiesiog nugarą, įmasažuoti ar padus, nežinau, jaučiate kažkokius negalavimus kūne, pirmi simptomai virusų, ar šiaip tiesiog jėgų trūksta, tai tikrai naudokite, masažuokite su levanda. Kitas eterinis aliejus Copaiba irgi įeina į mano top šeimos 5-tuką. Be jo mes irgi neįsivaizduojame, kai yra šeimoje mažas sūnelis. Praktiškai nuo mažumės, nuo pusės metų, tai jau pradėjo kaltis dantukai. Mes Copaiba naudojame nuo skausmo dantukams,
kalantis, tai yra tepame išoriškai, lašiuką, 2 lašiukus išoriškai žandikaulio sritį, tai mums jau tais atvejais labai padėjo. Tada, jeigu kažkokie, nežinau, jau puola virusai, naktį man sukosti negražiai, tai aš jau į delną naktį atsibudusi 2-3 lašiukus sumaišau su augaliniu aliejumi V6 ir ištepu miegančiam sūneliui nugarą ir padukus. Jeigu jau taip nutiko, kad jau prigriebė virusas ir jau nėra kur dėtis, tai tiesiog kopaiba įsijungia kas 3 valandas, 2-3 lašiukai, tepu nugarytę, tepu padukus ir lengvina ir patį atsikosėjimą, nes skystina sekretą, jeigu ir nosytės užgundimas kažkoksai yra, tepu palei nosytę. Tada kur dar aš galvoju, naudoju kopaibą, vat pagrindė čia. Tai kas liečia grožį, moteris kopaibą mėgsta naudoti serumuose, pasidaro su frankincensu, mes kalbėsime apie jį šiek tiek vėliau. Tai Žavinta, pasidalink savo serumo kažkokio receptų. Tu vat miksuoji, daug visokiausių darai su kopaiba. Jeigu paimti kopaibą, frankincenso ar ne, ir gal tą pačią levandą, jeigu mes čia matom tą trio, ką tu rekomenduotumai? Tai jau paantrinsiu tau, kai tu sakai, kad levanda karalienė, tai taip, levanda yra universaliausia ir kas liečia odos problemas bet kokias, levanda turi priešgrybelinių ir antiseptinių savybių, todėl puikiai tinka riebios odos priežiūrai, bet yra universali, kas kalbama apie odos problemas. Ir egzema gali būti, ir spuogeliai, ir akne. Kurdama serumus, aš žinodama eterinių aliejų poveikį, tai sąmoningai ir maišau levandą, kuri yra universali bet kokiam odos tipui, kopaiba, kuri turi prieš uždegiminių savybių, ir frankinsonas, kuris regeneruoja ląsteles. Ir šitame rinkinyje nėra, bet aš dar įdedu ir kedro. Jisai sugeba daugiau prisijungti deguonies ir įnešti į ląstelę. Bet turinti, kad ir 2, levanda ir kopaiba, ir V6 augalinį aliejų, jeigu namie neturit, tai paimkit nerafinuotą migdolų aliejų. Tai vat ir jau susikursit savo namų sąlygom patį prabangiausią veido serumą ir sveikiausią. O kopaiba aš galėčiau pridurti, kur įprastai naudodavom antibiotikus, tai visur rekomenduoju dabar naudoti kopaibą. Taip, iš tikrųjų, šitoje vietoje prisiminiau istoriją, kad kai tenka nueiti pas daktarus, parodyti vizituojant ar ne sūnelį, tai aš jau savo šeimos daktarai sakau, kad naudoju kopaibą, naudoju frankincensą, naudoju cypsą. Pradžioje tai dar buvo nedrąsu man sakyti, dabar jau viską sakau. Tai man ką sako, labai džiaugiuosi daktarė jaunatviška, jis sako, jūs naudokit viską, ką jūs naudojate. Dar jinai sako, aš susakysiu, ką dar plus. ir viskas, tai labai džiugu, kad kopaiba taip, tai yra kaip antibiotikai. Ir dabar ne tik jauni gydytojai, bet gal ir jau visuomenėje plačiau kalbama, kad yra moksliškai įrodytas eterinių aliejų, terapinės klasės poveikis organizmui. Todėl gal drąsiai taip gydytojai, ar jauni, ar kurie domisi natūraliais būdais ir pritarė tokiam saugiam gydymui. Aš dar gal parekomenduočiau, jeigu vaikai kokias turi baimės, tai kopaiba kartu su, tarkim, apelsinų vakarais pagarinti truputėlį. Nes kopaiba dar vienas iš irgi savybių, turi tą raminantį poveikį, bet ir turi, padeda iš baimių išeiti tam tikrų. Tai čia aš savo netgi esu jau ant savęs patirt, bet vėlgi aš naudojau tikslingai kitų tikslų kopaibą, nes jinai dar turi drėkinantį poveikį ir, tarkim, skrydžiuose aš mėgstu, jeigu turiu kažkur tai skristi, tai aš prieš skrydį, po skrydžio aš visą laiką išgeriu keletą lašų kopaibo
kad organizmas būtų papildytas truputėlį drėgmės, plius jinai turi tą tokį apsauginį poveikį nuo radiacijų, nuo visokių o mes vis tiek einam per visokius skanerius ir irgi tai turi čia apsauginį tą poveikį, tam naudoju ir po to aš perskaičiau, kad ir nuo baimių ir dabar esu kažkaip irgi pastebėjau praeitais metais, kad aš anksčiau turėjau labai didelę skrydžių baimę. Tai aišku, neišvengiamas kelionės būdas ir tu jį renkiesi, nes jisai yra labai patogus, bet aš malonumo niekad nepatirdavau, nors 15 metų pradirbau aviacijos srity, bet kažkaip tai atsimenu, tuo metu su aviacija taip labai, aš ją labai myliu ir pamilau ir myliu, bet su skrydžiais man vis tiek visą laiką būdavo toksai kažkoks vidinis konfliktas. O praeitais metais aš pajutau, kad aš ramis, aš skrendu visiškai rami, su tokia visiškai vidinė ramybė, saugumo jausmu. Tai manau, kad čia irgi eteriniai aliejai pasidarbavo. Aš dar norėčiau, jeigu galiu, kaip apie pipirmėtę Daiva kalbėjai, tai yra irgi moksliškai įrodyta, kad garinant pipirmėtę namie, jinai veikia sotumo centrą. Ir tiesiog nesinori taip dažnai valgyti. Tai kas turi problemų su nuolatiniu valgymu, mes dažnai, kai stresuojam, nevalgom arba bereikalingai valgom, tai garinant pipirmėtę, sotumo centras gauna signalą, kad mažiau valgytų. Ir moksliškai taip pat yra įrodyta, kad padeda susikoncentruoti. Jeigu reikia laikyti egzaminus, ten buvo tyrimas, kad studentai laikė kažką, atsiskaitimai buvo, ar ne? Ir tie, kurie uostė pipirmėtę, eteriniai aliejai, jie išlaikė daug geriau. Tai iš tikrųjų, eteriniai aliejai, jie turi daug tų savybių, kur gali mums padėti. Kitas eterinis aliejus tai yra mūsų frankincencas, eterinių aliejų karalius, levanda karalienė, frankincensas karalius, Jėzui gimus, 3 karaliai nešė būtent smilkalus, gosfelijos, eterinį aliejų. Tai jau tuo metu buvo labai vertinamas tas eterinis aliejus ir žinoma jo savybių naudų gausa. Aš jį dažniausiai naudoju, kai puola kažkokie neramumai, kai nežinai, kas ant širdies, kažkoksai sunkumas, atrodo viskas kaip ir gerai, bet kažkas ant dūšios, tai tiesiog aš tepuosi į delną įsilašinu 3-4 lašiukus ir įsitepu širdies čakrą, krūtinę. Ir man kažkokia tokia užeina ramybės oazė. Tada aš jį naudoju veido serumuose. Gal aš pritingiu taip pamiksuoti tuos skirtingus eterinius aliejus. Aš kiekvieną vakarą, jeigu aš naudoju frankincensą, tai aš įsilašinu į drėgną delną 3-4 lašiukus ir ant drėgno veido, sumaišiusi delne frankincensą, perinu pratapšnoju veiduką, kad man įsigertų. Šitoje vietoje. Ir taip pat aš jį naudoju sūneliui, yra stipresnis kosulys ir atrodo, kaip čia galima greičiau padėti ir kas greičiau padėtų atsistatyti. Tai aš jau miksuoju ir frankincensą, ir kopaibą, ir pipsą. Ir ta sinergija tų eterinių aliejų padeda kažkaip labiau sustiprinti patį organizmą. Frankincensas labai tinka meditacijoms. Tai norisi susikaupti, susikoncentruoti ar panirti į tą vidinę būseną su savimi, tai garinkite frankincenso eterinį aliejų arba paprasčiausiai į delnus ir pauostykite. 2 lašiukai sumiksavote delnuose drėgnesniuose ir pabūkite su savimi. Tai jums padės įeiti į tą meditaciją ir tą atsipalaidavimą ir į tą ramybę. Kur jūs dar mėginus frankincensą naudojat? Aš tai atsimenu nuo pat pradžių, kai buvau pirmuose Roma vakaruose, tai sakydavo, kad kai nebežinai ką, tai imk frankincensą. Ir žinokit, tikrai taip ir padarau. Ir tada, ir jisai visada stebuklingai suveikia. Nes kodėl taip sakydavo, aš galvoju, nes
Frankinsonas yra laikomas šventuoju patepimu aliejų ir dar kitaip vadinama bosvelijų derva. Ir aš turiu pasirašusi, kad visur tūkstančiais metų buvo skirta bosfelijos derva gydyti visas įsivaizduojamas negeroves, kokias tik yra žinoma žmogui. Nepamaišys, ne prie bet ko. Taip. Yra kas nuostabus su eteriniais aliejais, kad jie, atrodo, paimė vieną kažkurį ir kiek jų savybių. Mes čia parašėm po keletą savybių prie kiekvieno ir dar pasakom, ir dar pasakojam, ir dar veikia. Ir šalutinio poveikio nėra blogo. Ir aš manau, neįmanoma surašyti patiktis, mes galėtume gal apie vieną eterinį aliejų ilgiausiai kalbėti, todėl kad mes jau pradžioj paminėjom, kad yra viename eterinėme aliejuje apie 300 fitocheminių medžiagų ir kiekviena jų daro savo darbą. Taip, ir man buvo, nežinau, kurią šią dieną, praeitą savaitę skaičiau apie frankinseną ir prisimenu istoriją, kad ten labai aktyviai dalinosi moteris, kad padėjo nuo refliukso. Pradėjo nuo 2 lašiukų ir taip kiekvieną dieną daugindavo 3, 4, 5 iki 10 lašiukų ir taip berods per 21 dieną jinai susitvarkė savo refliuksą, kai ten jinai dalinosi vaistai, nepadėjo 2 metus ir daugiau. Tai iš tikrųjų, taip, man buvo tiek metų būnant, eteriniais aliejais savo atradimas. Kur tikrai išbandysiu, kaip bus kažkokie negalavimai, būtent pasižiūrėti, kaip veikia. Tai nebereikalo Frankinsonas ir buvo vertinamas labiau už auksą. Na, o aš toliau pakalbėsiu apie eterinių aliejų mišinius, kuriuos galite rasti startinio rinkinyje. Tai sutrumpintai RC yra iš lotynų kalbos išvertus kvėpavimo takai. Tai jau pavadinimas ir pasako, visi mišiniai yra pavadinimas tarsi sufleris, pasako kam nuo ko. Tai viskas kvėpavimo takams, nuo slogos iki plaučių uždegimų. Įkvėpti, patepti nosytę, sergant peršalimu, gripu, kosint. Jeigu yra šeimoje sergant, turint astmą, galima garinti, palengvina astmos simptomus. Sloguojant, kai gausu gleivių. Jeigu yra kosulys, tepti krūtinę, nugarą. Ir jis yra saugus vartoti neskiestas, galima tepti grynai. Sunku kvėpuoti, po nosim tiesiogiai galim patepti ir nenudegins. Kitas, jeigu levanda buvo karalienė, tai tyfsas yra vadinamas mišinių ir eterinių aliejų karalius. Jis pavadinimą gavo pagal 15 amžiuje legendą, moksliniais tyrimais, kurie ten nagrinėjo legendas, buvo atkurtas šitas receptas. Jis byloja, šita legenda, kad 15 amžiuje, kai prancūzų vagys plėšė kapus, kai tuo metu siautė maras, jie neužsikrėtė maro bakteriją. Ir sulaikiusi policija sako, jūs atskleiskite, ką jūs tepėte, ką jūs gėrėte, kad neužsikrėtėte maru, mes sušvelninsim jūs bausmę. Tai palei šitą legendą ir buvo atkurta šitas nuostabus mišinys tyfsas, tikrai karalius mūsų šeimoje, jis tikrai karalius. Jis pasižymi labai stipriom antivirusiniam, antibakteriniam savybėm, stiprina visą imunitetą, palaiko natūralią organizmo apsaugą. Jeigu skauda gerklę, galima, kas mėgsta gryną, aš maišau vaikams su medum, skaniai laižo. Jeigu skauda dantį, galima įtrinti, ant piršto užlašinti ir įtrinti skaudamas dantenas dantį. Tinka burnos higienai, įsilašinus į vandenuką praskalauti. Kur dar tyfsą merginos jūs naudojat? Aš tai labiausiai naudoju gerklės skausmui, jeigu yra. Tai su medum tada. Bet turėjau irgi patirtį tokią prieš kalėdas
Kai tik paėmiau pirmą atostogų dieną, aš turiu tokį įprotį prieš šventes pasimti kelias dienas atostogų, susitvarkymui, dovanų supakavimui, susiruošimui ir taip toliau. Ir aš pasiėmiau atostogas ir man pirmą dieną, aš jau iš vakaro jau tiesą sakant, jau dar dirbdama tenai, pirmadienis buvo čiaudėjau. Taip kažkaip tai vis antradienį atsikeliu, nu tokia būsena kažkokia keista buvo. Ir galvoju, reikia pasidaryti man tą testą, nes turėjau tenai tokių visokių dar susitikimų susiplanavus. Tai va, pasidariau testą, nu ir teigiamas, ir taip kažkaip galvoju, kažkaip čia visai nelaiku, gerai. Tai galvoju, gerai, nu šiandien pailsėsiu, bet rytoj aš turiu būti pilna jėgų. Tai ką aš naudoju tokiais atvejais apskritai, nu jeigu kažkoks virusas, o man reikia ir greičiau atsistatyti ir viską, tai aš rytais į karštą dušą einu ir po dušo su V6 į delną ir visą kūną išsitepu. Jisai, kadangi turi gvazdikėlio, turi tų tokių prieskoninių karštųjų eterinių aliejų savy, tai jisai tokį turi, lengvą dilgčiojimą, šiek tiek, toks sušyla net kūnas šiek tiek, bet aš taip gausiai išsitepu, kaip aš juokiuosi, išsimarinuoju ir tikrai, tai aš taip kelias dienas, vakarais būdavo Myrą pasitepu, rytais Tyfsu ir aš per 2 dienas aš pilnai atsistačiau ir jau 3 dieną aš dirbau pilnu pajėgumu. Tu, Daiva, kur naudoji Tyfsą? Aš sakyčiau, mano šeimoje tai turi būti dėl sūnelio. Šitoje vietoje, jeigu savęs nežiūrėti ar ne. Ir kaip čia apsaugoti sūnelį, kad jis įeitų į darželį. O ten tų virusų neišvengsi tarp tų vaikučių. Tai aš kiekvieną rytą sąžiningai tepu pėdutes 2-3 lašiukai su Tyfsu. Sąžiningai. Tai aš labai džiaugiuosi, kad mes šiais metais tikrai taip su minimaliais sustojimais, su minimaliom pertraukom, jis taip puikiausiai, nors ir šeimoje kartais būna, kad jis susuka virusas ir galvoju, kaip čia apsaugoti, kai visur garinu Tyfsą, visuose kambariuose pas mus 3 difuzeriai yra ir kaitalioja Tyfsas, dienos metu Erksa, bet pagrinde Tyfsas, jisai žiemos metu pas mane visada turi būti. Jeigu jau vienas buteliukas praimtas, tai jau žiūriu, kad jau reikia užsakyti antrą, nes nežinai, kokia situacija gali būti. Nes jeigu prikrėbė virusas, vadinasi, jo priveiks ženkliai daugiau, kad atstatyti organizmą. Tai pas mus šeimoje irgi Tyfso visą laiką turi būti atsargoje vienas neprasuktas 15 ml buteliukas, kaip atsargai. Aš jį vadinu kaip mūsų molekulinę kaukę. Kai aš dirbu gimnazijoje, vaikai irgi eina, kur yra vaikai, neša virusus, bakterijas, tai ant pulsuojančių vietų, jeigu kas nors darbe iš kolegų sukosti, sučiaudyk, čia pasako kažkas serga, aš tuoj pat pasiredinu Tyfso, man aplink mane molekulinis burbulas, kad aš neužsikrėsčiau. O jeigu pati pajaučiu jau, kad kažkas kimba, tai irgi į pėdas gausiai, netaupydama tiek vaikam, tiek savo. Į pėdas yra saugiausias eterinių aliejų vartojimas. Saugiausias įtrinti pėdas keliais lašiukais ir per limfinę sistemą pakyla į visą organizmą ir patenka į kraujotaką. Kitas... Ir dar kas yra gerai apie pėdas, ką jau ir Daiva, ir Žavinta paminėjote, tai vienas dalykas, tai kaip sakai, saugiausias yra būdas yra įtepti, nes tai yra mažiau galbūt jautri oda. Antras dalykas, ten yra labai gausų taškų visų mūsų nervinės sistemos, kur pasiekia ir bet kurį organą. Tai visi taškai yra ant pėdų ir mes ten masažuodami, įtrindami, mes suaktyvinam visus taškus ir per ten patenka. Ir dar trečias dalykas, kurį neseniai atradau, irgi vienam straipsnyje, kad kodėl yra rekomenduojama eterinius aliejus įtrinti į pėdas. Pėdų oda yra šiek tiek storesnė negu visur kitur. Ir tenai eterinis aliejus, jisai lėčiau išsiskirsto į visą organizmą, jisai ilgiau, tarsi mes tą poveikį jo turime daug ilgesnį ir stipresnį, ilgalaikiškesnį. Tokį. Tai tas labai yra gerai, kai mes ryte vaikam patepam,
ar vakare pamasažuojam, padarom masažiukus, tai tas net tą terapinį poveikį jie tada turi ilgesnį laiką. Vaikšto. Ir gražus ritualas gaunasi, ir irgi Taip. moksliškai įrodyta yra, kad kažkoks įvykis, kuris įvyko su kvapu, įsirašo giliai į atmintį, į mūsų pasąmonę. Kai mes, sako, užuodžiam ir iškelia kažkokį vaizdinį prisiminimą. Kitas O su nuostabus. Tyvsu dar aš truputėlį atsiprašau labai, Gerai, dar prisiminiau, čia sakau, čia lobių turbūt yra neišsemiamų. Bet dabar net viena dar irgi mintis atėjo, prieš tai kalbant, mums reikės turbūt gal padaryti, pavyzdžiui, paskirti kiekvieną mėnesį vienam iš eterinių aliejų, mes per metus visą dėžutę tada tokia, seminaras apie tik pipirmėtę ir visi receptai tik apie pipirmėtę, nes tikrai galima apie kiekvieną šnekėti labai daug. Tai vat, ką aš paskutiniu metu labai pamėgau su Tyvsu, vat kaip tu sakei, kažkas sukosčiojo, aš jau dabar vat ten tokia kaip Tyvsa, levanda, pipirmėtė nešiojuosi visada. Ir darbe būnant kažkas sukosėjo, aš lašiuką ant nykščio ir prie gomurio. Ir palaikau truputėlį, nes per gomurį labai greitai irgi kraujotaka visą patenka ir pasiskirsto ir nėra, va tarkim, jeigu tu gryną Tyvsą paimsi, va lašiuką išgert, jisai bus toks aštrus skonis ir net su medum aštrus. O va prie gomurio, žinokite, išmėginkite, labai geras yra pojūtis. Ir labai tada, o burnoj mes kaupiam irgi labai daug bakterijų per dieną vat, su visais ir čia pradeda daugintis burnoje. Tai mes kaip paimam va, tą lašiuką Tyvsą prie gomurio palaikom, tai tikrai poveikis labai labai. Ir nėra tokio deginimo kaip per gerklę. Kaip sako, visiškai. Jeigu ir kitus eterinius aliejus, pavyzdžiui, dar kalbėsiu apie stresą arba levandą, po liežuviu galima 1-2 lašiukus, Daiva kalbėjo apie kopaibą. Tai kodėl po liežuviu, nes jeigu mes ant liežuvio ir nurysim, pateks kaip maistas į skrandį, o jeigu po liežuviu, jau veiks kaip vaistas, nes jis pateks iš karto į kraujotaką. Kitas nuostabus mišinys, purification, lietuviškai reiškia gryninimas, tai vat vėl pasako, visur, kur reikia išgryninti, išvalyti, pagaivinti, naudojame jį. Tai jis atbaido vabzdžius, galima tepti vabzdžių įkandimų vietas, sausai odai gaivinti, spuogams, aknei, valo odą, grynina odą. Kas turi namie augintinius, tai nemaloniems kvapams naikinti. Jeigu išvažiavę buvot kažkur ar ruošiatės išvažiuoti ir būna toksai užsistovėjusių namų kvapas, kai nevėdina, tai kur yra ortakiai, galima ant vatos tamponėlių palašinti purification eterinio aliejaus ir palikti, kad oras keliaudamas suteiktų tokį gaivos pojūtį. Aš mėgstu dėti į džiovintuvą skalbinių, į džiovyklę tamponėlį, ypatingai žiemos laikotarpiu, tai kai ištrauki rūbus, atrodo, kad jie ką tik įnešti iš lauko, labai gaiviai kvepia. Ir kadangi aš kuriu natūralią kosmetiką ir darau natūralius muilus, tai darau gydomuosius muilus, tai į gydomąjį muilą, kuris yra skirtas problematiniai paauglio odai arba problematiniai odai, kuri turi aknę, tai visada naudoju šitą mišinį purification. Kalbant tarp mūsų mergaičių, tai purification eterinį aliejų galima naudoti ir tamponėliams gydyti įvairias moteriškas problemas. Jeigu išskyrų pagausėja, tai galima pasidaryti tamponėlį arba pasidaryti žvakutę su kokosų alieju, užsišaldyti ir po to naudoti. Tai tikrai naikina tas bakterijas, kurios ir sukelia ligas. Kitas, kur turbūt, nežinau, per jį ir atsirado Young Living mano namuose, nes kaip ir sakė Gintarė, kad tikriausiai per šitos eterinius aliejus aš nepažinočiau nei Daivos, nei Gintarės. Tai priešistorė tokia, kad Daiva atvažiavo į mūsų bendruomenę su startiniu rinkiniu ir aš tik pauoščiau levandą, tik pauoščiau stresavai, baigėsi seminaras, aš priėjau prie Daivos ir sakiau, aš noriu šitų aliejų. Čia yra nuostabus kvapas. Stresavai vėl pasako, stresą šalin. Tai
visur galima jį naudoti, kiekvieną dieną netgi vietoj kvepalų, nes jis kvepia labai skaniai. Į jo sudėtį įeina vanilė, kopaiba, vat apie tai kalbėjo Daiva prieš tai, kur pasižymi atpalaiduojančiom savybėm. Tai stresavai gerina miego kokybę, atstato emocinę pusiausvyrą, mažina depresiją, skatina atsipalaidavimą ir vietoj kvepalų galima tepti pulsuojančias vietas, o jeigu sunku užmigti arba blogai miegat, po liežuviu keletą lašiukų prieš einant miegoti. Kai sakau, kitą kartą man gaila garinti į orą, tai geriau aš į save ir ant savęs. Bet aišku, malonu, kai ir kvepia namai skaniai. Stresavai patinka daugeliu žmonių, labai patinka vyriškiams šitas kvapas, irgi moksliškai įrodyta, kodėl. Jame yra vanilės, o vanilė iš aromapsichologinės pusės primena asociacijas su motinos pienu. Taigi, uostant vanilę, mes pasąmoningai jaučiamės saugiai, tarsi prie mamos krūtinės. Kur jūs, merginos, naudojat purification ir stresavai? Tai turbūt viską, ką tu paminėjai. Tai va, purification aš dar kur naudoju, vienas iš dalykų, tai čia vasaros galbūt daugiau sezonų, nors ne, bendrai ir šiame būna, kad save pradžiuginė gyvom gėlėm. Tai aš įlašinu į vazą. Jeigu yra skintų gėlių, aš 2 lašiukai į vazą, tai ir stovi ilgiau ir neatsiranda blogas kvapas. O stresavai daugiau, vat irgi jisai buvo vienas tų tokių turbūt pirmųjų, kur man labai patiko. Tai tiek prieš kažkokį būdavo, ar jeigu tekdavo viešą kalbėjimą, save nuraminti, ar šiaip stresas, tai tikrai realiai paimi buteliuką, įkvėpi, ar į delnus, pauostai, va, mūsų rankos yra asmeninis difuzorius, pabūni ir viskas nurimsta, tai toks. Ir garinti kartais labai mėgstu, bet tai tokia jaukumo aplinkai sukurti, pagarinti man labai labai patinka. Ir dažniausiai stresavai būna pats mylimiausias visų eterinių aliejų mišinys. Moteris dažniausiai naudoja kaip kvepalus, bent jau mano buvo tai pirmas buteliukas išnaudotas kvepalam. Tai tiesiog nuostabiai kvepia ir komplimentų esu gavusi, kur atrodo, kad kvepiniesi ten brangesniais kvepalais ir negauni, o čia buvo nuo eterinių aliejų. Bet moteris viena net svetima paklausė, o ko čia kas kaip kvepia. Tai tikrai vienas iš nuostabiausių eterinių aliejų mišinių. Taip, ir pereiname prie paskutiniųjų produktų rinkinyje. Tai citrinos eterinis aliejus, turbūt galbūt labiausiai visiems pažįstamas, jisai paprastas, toksai priimtinas, kas uosto pirmą kartą ar degustuoja pirmą kartą eterinius aliejus, jį visą laiką labai noriai priima ir netgi sakoma, skeptikai, kurie pradžiai tokį turi atmetimą kvapam, tai reikėtų pradžiai jiem duoti būtent iš citrusinių eterinius aliejus, nes jie atpalaiduoja, jie gerina nuotaiką, suteikia tokio pozityvumo. Citrinos eterinis aliejus turi šarminantį poveikį ir aš mėgstu labai rytais, jau yra tokia rutina, kiekvieną rytą atsikėlus paimu stiklinę vandens, lašiukas citrusinio eterinio aliejaus, dažniausiai tai yra citrina, kartais pamiksuoju, imu greipfrutą, labai irgi mėgstu, nes irgi greitina medžiagų apykaitą. Tai lašiukas citrinos eterinio aliejaus, vandens ir pradedu rytą su tuo tokiu skaniu vandeniu. Man jau tiesą sakant, net vanduo kitas nėra toks skanus, be eterinio aliejaus. Jisai turi poveikį, kad šalina toksinus ir bakterijas. Ir kaip ten Žavinta pradžiai sakė, o tai iš kur mes čia taip prisivalgom tų toksinų, tų metalų ir to visko. Tai irgi yra padarytas tyrimas, mes dabar tik tai aš tiksliai nepasakysiu, neatsimenu,
per kiek tiksliai laiko, ar per savaitę, ar per mėnesį, bet tikrai nedaugiau negu per mėnesį, mes suvalgom vieną plastikinę bankinę kortelę, va tiek į mūsų organizmą patenka plastiko. Nes plastiką sugeria tiek ir maistas, kuris yra laikomas plastike, tai plastikiniuose induose, kodėl yra nerekomenduojama ir net vandens iš plastikinių indų negerti, nes jisai prikaupia tų medžiagų. Plius yra tikrai daug ir buitinės turbūt chemijos, ir visokios kitokios chemijos, nes galbūt daug ką galim ir pakeisti ir turėti kitką, bet yra galbūt, tarkim, tas pats plaukų lakas ar dar kažkas, kur vis tiek panaudoji kartais kažkokią ar kosmetiką, ar dar kažką, ir tai yra turbūt jau neišvengiama. Nes mums šie laikai suteikia tokį komfortišką gyvenimą, bet jisai turi tą, kaip sako, lazda turi du galus. Antrą medalio pusę. Ir kalbant apie namus, tai kur yra laidai, tai kuo minkštesnis laidas yra, tai tuo jis labiau garuoja. Tai tuo jis yra nuodingesnis. Ta plasmasė, kuo kietesnė, tuo mažiau, kuo minkštesnis, elastingesnis, tuo labiau garuoja. Taip, sako, netgi kiekvienas baldas naujas, kai tu jisai atnešamas į namus, tai jisai dar kurį laiką mes tais visais lako toksinais kvėpuojam, uostom ir pasisotinam. Tai citrinis aliejus taip pat jisai stiprina imunitetą, ir jeigu iš tokių buitinių patarimų, kur aš, tarkim, jeigu ne sveikatai naudoti, jeigu ne emociniai sveikatai, ne nuotaikai, tai jisai labai gerai nuvalo visokias etiketės nuo indelių, visokių stiklainiukų, jeigu juos nori panaudoti antrą kartą kažkur tai kažką tai perdirbti ir nori nuimti, tai jisai visokias gumas iš plaukų, pavyzdžiui, ten vaikas koks nors į sofą įtrins kokią nors nesąmonę, tai su citrinos eteriniu aliejum tikrai labai labai lengvai pašalinsite daug ir dėmių, ir tarkim, pavasarį, ne pavasarį, vasaros pradžioje tokios šviežios bulvės prasideda rankos ten kokios, ir sakau, bet čia yra stebuklingas produktas, kuris labai daug ką padaro. Kitas eterinio aliejų mišinys. Ir dar kol nepradėjo apie kitą kalbėti, citrinos eterinį aliejų galima tiesiog nenaudojant dantų pastos, ant dantų šepetėlio ir natūraliai pabalinti dantukus, valytis dantis. Taip, nes turi balinantį poveikį. Taip. Tada apie mišinį kitą, tai yra didžiais. Eterinio aliejų mišinys skirtas virškinimo sistemai. Tai labai naudingas kenčiant nuo rūgštingumo, rėmens, sutrikus virškinimui, visos problemos, kurios susiję su sunkesniu suvirškinimu, pučiant pilvui, apsinuodijus. Tai šitas eterinio aliejų mišinys turbūt yra pirmas, profilaktiškai nuo kirminų, pykinant irgi labai naudingas. Tai kaip naudoti, tai galima yra į porą lašiukų į stiklinę vandens ir tą vandenį išgerti. Aš turbūt šitą eterinį aliejų sunkiausiai prisijaukinau iš visos dėžutės, nes labai nemėgstu ten ir pankolį, ir tam tikrų prieskoninių kvapų aš nemėgstu, nepriemu. Psichologiškai turbūt dar nuo vaikystės, nes vaikystėje turėjau daug virškinimo problemų. Tai bet per vieną maratoną aš atradau, kad labai jisai tada visiškai pasikeičia skonis ir man kvapas su medum. Į medaus šaukštelį vienas lašiukas didžiais, tai jisai kaip saldainį suvalgai, tokį visiškai ir labai pagerina. Bet netgi jeigu nenaudoti į vidų, nes į vidų galima naudoti tik terapinės klasės eterinis aliejus, tik tai tos kompanijos eterinis aliejus, kuri turi sertifikatus maistinių papildų ir eterinio aliejų kaip maisto papildų, tai tada jo užtenka. Aš esu kelionėse turėjus kažkada, kai irgi ir dukra pavalgė, tai momentiškai į delną pasuki kelis kartus ir tada aplink bambą pamasažuoji taip lengvai. Tai poveikis nuo kažkokio, kur sako, kažką suvalgiau, jau lik nevirškina, ten kažkaip negera.
mes taip paglosim, nežinau, valandą nepraėjo, ir sako, viskas man jau gerai. Tai tikrai tokiem momentam labai naudingas. Daiva, gal tu kažkur dar naudoji? Jo, papildysiu. Viską, ką tu išvardinai, tik tai aš papildysiu, kad tinka jisai ir mažiausiems vaikučiams. Jisai tinka praktiškai nuo, sakyčiau, metukų. Galima drąsiai tepti vieną lašiuką praskiedus su V6 pilvo sritį. Čia gal kaip dėkliukam netgi būdavo. Jo, ir dėkliukai. Ir tada, gal dar kai dėkliukai, aš taip atsargiai nedrąsiai, nes pirmas vaikutis, dar taip ir taip, čia kaip klausai kitų daugiau patarimų, bet paskui, kai jau netapo toksai mažiukas virš metukų, tai aš jau drąsiai grįžau į savo kelią ir viską naudojau toliau pagal savo receptus. Tai tikrai šitoje vietoje, kai eina į darželį, vėlgi tų virusų būna ir virškinimo labai įvairiausių. Kai tik tai grįžta, ar ten matom jau skystesni viduriukai, tai digizė ir jau žiūrėk ryte, ar ten apie pietus sekančią dieną viduriukai yra susitvarkę. Ir galiu sakyti, kad kol kas tų įvairių pavadinimų virusų, kur yra nuo virškinimo, iš darželio mes kol kas dar nesulaukėm. Nes ir patys, jeigu jaučiam kažkas negerai, tai į vidų išgeria, o sūneliai tai aplink bambą, pilvo sritį, nugarytę, ištepusių digaizu. Ir praeitais metais naujas eterinio aliejų mišinys atsiradęs startiniam rinkiny yra Blue Relief. Jisai turi tokį vėsinantį pojūtį ir kvapas jisai toksai gana gaivus, su aromatu netgi, gal sakyčiau. Tai ar po sporto, ar susimušus kažkaip. Aš aišku, jeigu susimušus, tai iš karto pipirmėtę pradžiai naudoju, nes pipirmėtė dar turi tą šaldantį poveikį. Tai susitrinkus kažką, tada taip, pirmas vaistas tai yra pipirmėtė, bet paskui, kai reikia tokią atpalaiduojamą duoti poveikį, nes, nesinori, kad labai šaldytų, nes pipirmėtės, jeigu daug sutepsim, tada toksai bus ledinukas pavirsi ir gana šalta, o jisai tokį lengvai vėsinantį poveikį duoda, gana malonų poveikį. Tai tada tokiam įtrinimui, pamasažavimui. Ir dar kam aš irgi esu atradus, tai tarkim, jeigu po kokių didesnių, ilgesnių vaikščiojimų, kai yra pavargusios vakare kojos labai stipriai, tai irgi tada aš blaustas einant miegoti pasitepu, man kadangi kvapas patinka, tai anksčiau, aš ir dabar aišku pamiksuoju, aš mėgstu arba kiparisą su citrinžole, imt kartu, nes kraujotaka gerina, arba jeigu nori atpalaiduojančio tokio poveikio, tai tada imu Blue Relief ir jį blauzdas pamasažuoju ir labai labai malonus poveikis. Šiaip ir garinti. Kvapas yra labai geras, toksai visiškai kitoks negu visi kiti. Ir dar vienas produktas esantis dėžutėje, kuris ateina su startiniu rinkiniu, tai yra pabandymui V6 bazinis aliejus. Tai yra 6 augalinių aliejų mišinys, kuris yra nuriebalintas, bet jis yra labai gerai naudoti baziai, kaip gaminant ar serumus, ar kažkokius kūno aliejus. Vietoj kremų, atskiesti, kai reikia masažus daryti, tai jisai labai gerai yra tam atskiedimui, nes visiškai nekemša porų ir labai lengvai masažuoja. Aš netgi tie, kurie, pavyzdžiui, kartais žmonės sako, nori galbūt tokio gilaus, staigaus, stipraus poveikio ir tada galvoja, kad jeigu jau gryną naudos, tai jau čia jau daug geriau. Bet sakau, jūs kai gryną, vis tiek tas lašiukas, jisai yra labai galingas, jame labai daug. Bet tam, kad tu turėtum tą tokį, galėtum gerai masažuoti pėdutes, tai tu skiesdamas su V6, tai dar lengviau prasiskverstų, lengviau masažuosi, sunaudosi tik tai kelis lašus, nes tą norėdamas išgauti poveikį, tada tu imsi, jeigu gryno eterinio aliejaus, tai ten kokius, nežinau, 5-7 lašus,
O su vienu paspaudimu V6, tai čia 2-3 lašai eterinio aliejaus, tai ir taupiai, bet efektyvumo jisai nesumažina. Jisai turbūt net dar geriau prasiskverbia į odą. Ir Padidina, nes yra taisyklė, kad eterinių aliejų vartojimo taisyklė iš chemijos kurso eteris tirpsta riebale arba spirite. Tai vat, kad atsiskleistų visos jo savybės naudingosios, reikia ne tai, kad reikia, o būtina skiesti. Ir tas vienas lašelis patampa į delną tenai su V6 atskiedus jau visa 10 lašelių. visas taip, labai puikiai. Ir dar, kur aš jį mėgstu naudoti, tai naudoju makiažo nuvalymą. Man kažkaip aš jau, nežinau, kelinti metai nebeperku makiažo jokių pienelių. Aš pilnai, paimu su V6, kitą kartą, jeigu, netingiu ir noriu pažaisti, tai galiu ten ant tos vatytės, užsipilus V6 ir dar lašiuką kokį kopaibos prieš uždegiminiam poveikiui tokiam odos, ar levandos lašiuką, kas irgi yra labai gerai ir maloniai nuteikia prieš miegą. Tai nusivalai ir tikrai labai puikiai nuvalo. O šiaip tai turiu visą laiką, aš turiu į atskirą butelį, pasidarau, aš prisilašinu tuos eterinius aliejus, kuriuos mėgstu, plus kas yra labai gerai odai, tarkim, frankincenses, kedras. Aš labai aišku mėgstu ylang-ylang, juniperį, visus tokius, kas man patinka. Ir aš po dušą irgi kiekvieną dieną tepuosi, tai man toksai, sakau, tai būna ir kvepalai, ir kūno aliejus, ir dar visame tame poveikis odai geras. Tai profilaktinė priemonė ir nuo strijų, ir nuo odos išsausėjimo. Dar galiu papildyti, kad V6 galima vartoti ir į vidų. Mano vyras turi problemų su virškinimu, su rėmeniu, tai vat būtent digizą aš skiedžiu su V6 ir augalinės kapsulytės. Nežinau, ar Young Living be galima užsisakyti buvo. Yra, man atrodo, ne augalinės kapsulytės. Augalinės kapsulytės tuščios, ten santykių atsiskiedi kokie ten 10 lašiukų V6, kokie 3 lašiukai digizo ir praryti. Tai va tokius, kas kaip maisto papildą vartoti. Tai va galima ir į vidų. Taip, ir kas yra rekomenduojama, tai su tuo startiniu rinkiniu pradėti kelionę su aromaterapija ir geriausia ją pradėti per lojalumo programą. Kas ta lojalumo programa, papasakos Daiva gal daugiau, aš tik tai gal pridursiu, kad aš pati jau esu, kaip sakiau, nuo 2016 metų. Pirmi metai tai tokie buvo, atsimenu, čia vieną mėnesį užsisakai, kitą mėnesį neužsisakai, kažką tai taip galvoji, ar čia to reikia ir to. Ir jau, nežinau, dabar nuo 2018 metų, tai 6 metai yra mėnuo iš mėnų, bet kažkurį iš jūsų irgi minėjot, kad nebeįsivaizduoju gyvenimo be eterinio aliejų. Jeigu aš anksčiau nežinodavau, ką užsisakyti už 50 PV, aš dabar sunkiai telpu į 190 PV. Ir į 250 PV kitą kartą, nes atrodo ir to, ir 3, ir 5 reikia, nes visur yra sprendimas. Kiekvienas eterinis aliejus, kiekvienas produktas atneša mažiausiai 10 sprendimų į tavo šeimą. Tai tu labai gražiai, Gintarė, ir pasakei, kad jau nebeįmanoma ir tu galvoji, kaip čia, ką iš 100 įdėsiu kitą mėnesį, ir ne, nes biudžetas visiems yra ribotas. Tai kaip padaryti, kad būtų neribotas ir tikrai galėtumai ten ir virš 200 ir taip toliau, nes tų produktų labai daug gerų yra. Lojalumas jisai yra gerai tuom, kad, pavyzdžiui, tikriausiai mėgstate pirkti ten, kur jums duoda kažkokį procentą atgal, ar ne, ar Maxima, ar Rimi, ar Iki, ar, bet koks prekybos centras, jeigu jums dar grąžina į lojalumo kortelę pinigų, smagu eiti ir atrodo tas procentas nėra didelis, bet visada yra smagiau eiti tenais.
Tai čia lygiai taip pat jūs gaunate taškus, kur galite tuos taškus keisti į eterinius aliejus ar į kitus produktus. Tada jūs gaunate papildomų dovanų, jeigu užsakymas yra didesnis, virš 100 PV, plius minus už 120 eurų, suklydau 120 PV, tai plius minus 150 eurų ir jūs gaunat jau pirmą dovaną, kurios dovanos vertė plius minus ten būna apie 10 eurų mažiausiai. Bet kadangi mūsų užsakymai būna didesni šeimų, tai tos dovanos tikrai būna ženkliai didesnės ir už 100 eurų daugiau. Taip pat mes pirmieji sužinome apie naujausius produktus. Jeigu kažkas išeina arba lojalumo programe yra tik tai tam tikri eteriniai aliejai ar kiti produktai, ko negalima užsisakyti vienkartiniuose užsakymuose. Ir viskas ir taip žygiuoja vieną mėnesį, antrą mėnesį, trečią mėnesį ir žiūri, kad tau ateina papildomai dar dovanų. Už tai, kad tu renki taškus, už tai, kad tu gauni dovanas ar ne prie savo užsakymo, tu jau trečią mėnesį gauni papildomai dar vieną difuzerį. Ir eterinį aliejų apelsiną, ar ne, kur minėjai, kad nuo baimių labai gerai, ar nuotaikai, tai ir difuzeris Defrop, kur įeina į rinkinį tam, kur startiniam, kartais sako, man nereikia garintuvų, aš jau turiu, aš sakau, jų nebus per daug, nes mano kambariuose kiekvienam yra garintuvas, o galiausiai jie po 4 metų ar po 5, jeigu kiekvieną dieną naudoji, visien jau tas užimasis yra, ar ten garsas nebe toks. Tai tų difuzerių tikrai reikia, tiek kiek kambarių, kaip aš sakau, patogu, arba kažkam net ir šeimos nariui padovanoti yra labai gerai. Po 6 mėnesių jūs gaunat dar dovanų, tai yra Purification eterinį aliejų ir gaunat dėklą eterinių aliejų. Jau nuo 4 mėnesio, jeigu atkreipiat dėmesį į skaidrę, kad nuo užsakymo jums grįžta 20%. Ką reiškia, kad jeigu 100 PV jūs išleidote, 20% grįžta jums. Ne? 20% grįžta, tai yra 20 taškų, plius minus tai yra, 2 buteliukai citrinos eterinio aliejaus. Va čia net beje žiūrėjau, kaip tik, pavyzdžiui, mes irgi teiravasi. Nes dėl eukalipto, tai eukaliptas radiata yra 21 taškas. Tai jau tu gali paimti eukalipto eterinį aliejų, savo dovanų nemokamai. Ir taip, be užsisakant toliau, ar ne, kiekvieną mėnesį, 9 mėnesį, vėl tu gauni eterinio aliejaus difuzerį. Tas difuzeris jau yra kitoks, modernesnis ir, kaip sakau, ar į mašiną, nes jisai kompaktiškas pakankamai, ar prie darbo kompiuterius įsimesti į ofisą. Labai yra smagu. Ir eina taip pat eterinio aliejų arbatmenis, T3, po 11-12 mėnesio, išbuvus metus laiko, jūs gaunate Loyalty eterinio aliejų mišinį. Kartais klausia, kiek jisai kainuoja. Tai aš net nežinau, ten sudėti patys prabangiausi eteriniai aliejai, rožė, sandalvudas, frankincensas ir kiti, tai jo vertė, aš sakyčiau, net plius minus apie 200, ar ne, galima traktuoti, reikėtų išskaičiuoti, bet tikrai tai yra vienas iš prabangiausių eterinių aliejų mišinių. Ir taip žygiuojate toliau, prižygiavote 24 mėnesį, 2 metus, aš sakau, tie metai bėga net nepastebimai, jūs gaunate Aria difuzerį dovanų nemokamai, kurio vertė yra 300 kažkas. 300, ar ne? Virš 300, man rodo, gautasi, jeigu taip pasisakyti. Jo, ir gaunate dar dovanų taip pat Loyalty, nes tai yra 2 metai, kas metus ateina Loyalty eterinis aliejus ir prie Arijos gaunate dar Loyalty mišinuką.
Ir tai yra 2 metai ir 25 mėnesį jau įsijungia nuo jūsų užsakymo 25 procentai. Tai yra 100 PV išleidote, 25 taškai jums sugrįžta į jūsų virtualų biurą, kur jūs galite kiekvieną mėnesį keisti savo taškus į eterinius aliejus ar kitus produktus. Aš mėgstu pakaupti taškų 100 ir daugiau ir tada žiūri, užsisakai, o, kai smagu, gavau nemokamai. Tai tas mane labai labai džiugina, žinau, kad ir Žavinta labai džiugina, ir Gintarė labai džiugina. Tai va, tai tas lojalumas labai yra vertingas tuom, kad atrodo, užsisakinėja ir tau duoda dar grąžos. Ar taip, aš pirkčiau, ar ne? Bet kai dar gauni dovanų, tai yra labai džiugu. Bent jau man, aš visada džiaugiuosi, jeigu dar gauni prie užsakymo eterinio aliejo dovanų, ar grįžta taškais, gali paskui šeimai iškeisti kitus eterinius aliejus. Tai tas labai labai iš tikrųjų yra džiugu. Ir matau, Taip, dabar pasikeitusi šita programa, tai dovanos yra tikrai fantastiškos. Man teko matyti jau vienam renginį, buvo merginos iš Amerikos atvežusios parodyti tą, kur 9 mėnesių proga ateina tas difuzorius, jisai yra be galo dailus, gražus, jisai mažiukas, tikrai va toks, kaip sakai, kompaktiškas, bet jisai garina efektyviai ir yra tikrai wow ir super. Va, lagamino dar neteko matyti, bet irgi yra pasakojusios merginos, kas buvo vat Amerikoje, tai tikrai sakė, labai jisai elegantiškas, solidžiai atrodantis. O eterinio aliejų per 6 mėnesius gal dar tiek neapsusikaupia, kiek, tarkim, pas mus per jau tokį laiką, kaip mes naudojam. Tai pasidėti, neštis kažkur, tai kažkam parodyti tikrai yra poreikis ir labai, labai patogu turėti, kur susidėti. Tai ir mes, kaip jau pradėjom šiandien, kad tai yra Young Living dienų proga šitas seminaras. Ir Young Living dienų proga yra puikios akcijos, dovanos, tai būtent šitiem startiniam rinkiniam su Desert Mist ir Dewdrop garintuvais dabar yra nuolaida 10%. Tai su siuntimu, aš jau čia kainą rašau, kiek kainuotų su siuntimu toksai rinkinys, tai jisai yra 175 eurai ir šiek tiek centų. Tai yra tikrai vertinga, kai gauni difuzorių, 11 eterinių aliejų ir dar augalinių aliejų mišinį ir ninja sulčių paragauti, pabandyti, kas yra irgi labai puikus antioksidantų gėrimas. Tai verta pasinaudoti šitą progą. Jinai yra, šitas startinis rinkinys, šitą nuolaidą gali pasinaudoti ne tik nauji nariai, gali ją pasinaudoti ir senesni nariai, kas seniau, kaip būna, kad kažkas pradeda nuo 1, 2, 3 buteliuko ir tik po to pagalvoja, kad būtų gerai ir turėti ir tą, ir kitą. Tai šiuo pasiūlymu gali pasinaudoti visi. Kitą kartą, Gintarė, kitą kartą ir lauki tokių akcijų, nes tu žinai, kad jeigu man pasibaigia kažkuris eterinis aliejus ir susipirkti juos visus vėl po vieną, finansiškai išeis daugiau, apie 400 eurų, jeigu pirktis kiekvieną atskirai. Tai kitą kartą, užtaikius tokias akcijas, nesvarbu, kad jau esi, kiek mes 6 metai, bet aš tų startinių rinkinukų turiu 3 turbūt ar kiek. O difuzorius tikrai randam kur padėti ir vaikų kambarį, ir virtuviai. Tai tikrai dovanų, tai yra tikrai labai gera dovana, difuzorius, ir kiek esu kam dovanojus, tai tikrai visi labai džiaugiasi. Tai kitą kartą kažkas net ir taip startuoja, gavęs dovanų, tada pamato visą tą gėrį, kokį atneša šitas produktas. O kaip Daiva pristatė lojalumo visą programą, kokios dovanos yra ir tarkim, kadangi prie šių 120 taškų, tarkim, jeigu perkant, tai tu gauni šį mėnesį dovanų Kipariso eterinį aliejų, o jeigu už 100 taškų visi nauji nariai, tai čia Inspiration, aišku, jau čia galiotų tik tai naujiem nariam.
kurie naujai registruojasi, būtent nuo sausio 13 iki sausio 31 dienos, nauji nariai registruodamisi su 100 taškų, jie gauna Inspiration eterinių aliejų mišinį. Ir šitoj skaidriai matosi toks elementarus paskaičiavimas, kad tarkim, jeigu tu esi naujas, nori įsileisti aromaterapiją į savo namus, tai yra geriausias būdas, yra startinis rinkinys, tu įsigyji 11 eterinių aliejų, augalinį aliejų mišinį ir difuzorių, papildomai paimi Multigreens papildą. Šitas vitaminas dar vėliau truputėlį daugiau papasakosiu, bet jo efektyvumas, tarkim, šiaip visų papildų yra rekomenduojama vartoti apie 3 minimum mėnesių. Aš šito papildo ant savęs poveikį pajuntu per mėnesį. Man jeigu, tarkim, pavasarį kažkur tai panaudoti, Multigreens energijos duoda užtaisą, mėnesį laiko pageri, panaudoji ir iš karto yra jauti efektą. Tai paėmus statinį ir papildą Multigreens, išleidi su siuntimu jau 223 eurus ir gauni dovanų, kurių vertė yra apie 50 eurų. Tai gauni Kiparis eterinį aliejų ir Inspiration eterinį aliejų. Taigi už 200 su trupučiu eurų tu gauni 16 vertingų produktų, kas yra mažiau nei 14 eurų už vienetą. Tai nežinau, ar dar kur nors gali gauti difuzorių už 14 eurų kokybišką. Mano beje difuzoris, šitas Dewdrop, jam 8 metai, jisai pas mane veikia tobulai. Tai ir naudoju, tikrai dažnai naudoju. Tai arba, tarkim, Frankincense eterinį aliejų už 14 eurų. Tai nežinau, jūs man parodykite, kur galima tokios kokybės. Apie 50 eurų, 45 eurai, man atrodo, mažiukas Frankinsonas kainuoja. Taip. Tikrai čia vertinga dovana savo šeimai. Aš esu tokia moteris, kad geriau nenusipirksiu naujos rankinės, bet aš išbandysiu naują kvapą arba paimsiu, nes... Beje, šitas dalykas, žinokit, tikrai labai pasikeitė. Aš esu ta moteris, kuriai reikia visko ir labai daug. Ir viską norisi. Bet žinokit, dabar man yra tikrai prioritetas. Ta prasme, jeigu aš pradedu galvoti, ar aš, ar šlamutis, ar tarkim, kokie ten, nežinau, batai, tai aš batus atidedu, nes man šlamučio šiandien norisi ir aš šiandien jo noriu. Tai šlamutis. Bet ir iš terapinio poveikio, pavyzdžiui, kodėl žmonės apsigauna, galvoja, kad nusipirkdami naują rankinę arba naują suknelę būsiu laiminga ir pareina ta euforija ir nėra laiminga. O kvapas dirba terapinį darbą ir tu nesvarbu, tu tavo rankinė sena ar tavo suknelė, kiek jai metų, bet tu pauostai, ten susijungia smegenyse tos sinapsės ryšiai tokie, kad tu savim pasitiki, tu esi savo graži iš vidaus ir tu pati laimingiausia. Ir po to dar panaudoji burtus ir gauni ir rankinę. Taip, ir ateina rankinė. Ir viskas čia, žinokit, suveikia labai gerai. Tai taip, kaip reikia. Tai grįžtant dar prie to papildo, kur sakiau, tai Multigreens kapsulės, tai yra toks, kitaip sakant, salotų dubenėlis kapsulytėje. Tai jeigu neturite įpročio kasdien valgyti žalių salotų, tokio ląstelienos pilno maisto, tai tikrai yra labai geras papildas, kuriame yra ir spirulinos, liucernos daigų, bičių žiedadulkių, juodųjų eleuterokokų šaknis, ramiojo vandenyno dumbliai ir taip toliau. Visi papildai Young Living yra papildyti eterinių aliejų mišiniais, kas irgi, tarkim, kiti papildai, jie tam, kad būtų tokį kaip konservantą naudoja kitas medžiagas, tai Young Livingas naudoja eterinius aliejus ir jų įsisavinimas yra daug geresnis ir efektyvesnis. Tai į Multigreens sudėtį įeina melisos eterinis aliejus, kuris yra labai stipraus poveikio, labai prabangus.
Ir šitą papildą esu naudojus jau ne vieną kartą, turiu įprotį dažniausiai va taip sugerti arba vasario arba kovo mėnesį, nes būtent turbūt va tas, kai ateina va dabartinis jau laikas, dar jeigu mes kokį spalį ten turėjom kažko dar iš mamos, ten kažkokių daržovėlių, ten vienokių kitokių, tai tarkim jau dabar jau viso to maisto, aš tai labai aišku mėgstu, pavyzdžiui, pomidorus, avokadus, bet jau jie tokie visiškai kito skonio ir tu jau iš jų nelabai ten kažką gauni. Ir turbūt natūraliai tų medžiagų pradeda trūkti, tos energijos trumpą dieną jos pradeda irgi trūkti, tų saulėtų dienų Lietuvoje yra tikrai mažai ir tu taip pradedi jausti, kad tavo ta Duracelio baterija viduje, jinai taip tik senka. Tai šitą papildą sugėrus, vieną mėnesį tikrai iš karto energijos antplūdis labai pasijunta. Ir jisai yra rekomenduojamas visiems, kam reikia padidinti geležies kiekį, kam reikia, kas turi trūkumą mineralų, jeigu reikia pagerinti kraujo kokybę, sustiprinti kraujotakos ir nervų sistemas, ir jau, kaip sakiau, jeigu nesimaitinam pilnaverčių, visaverčių maistu. Dar viena dovana yra kiparisų eterinis aliejus. Kiparisas jau labai senovėje kipariso medį naudojo laivų statybai. Kitose šaltiniuose rašoma, kad ir Jėzus buvo nukryžiuotas ant kipariso medžio kryžiaus. Tai jis iš lotynų kalbos išvertus reiškia amžinai gyvenantis. Tai labai daug pasako apie patį kipariso savybę. Tai kipariso medis buvo žinomas kaip stiprus ir patvarus, reiškia jo įžeminimą, saugumą, ramybę. Tai iš aromaterapinės pusės, jeigu mes garinam, pasijaučiam saugiau, įsižeminam, nusiraminam. Kiparisų garbei yra pavadinta ir Kipro sala, kur kiparisai yra garbinami nuo seno. Aromatas mažina stresą, ramina, atpalaiduoja, padeda išlaikyti emocinį stabilumą, padeda mažinti prakaitavimą, nemalonų kvapą, stimuliuoja ir harmonizuoja jaučiant išsekimą, gali padėti esant kvėpavimo takų problemoms ir padeda esant venų varikozei. Tai pas mane šeimoje vyras turi venų varikozę, jo mama, čia yra paveldėta, tai irgi dažnai mes patepam, kai jau pavargsta kojos, įtrinam kiparisą. Aš pati turiu cukrinį diabetą, tai irgi kiparisą panaudoju ir vietiškai, ir į vidų, nes jisai labai stiprina kepenis, valo kepenis. Tai labai naudingas jis yra kraujotakai. Tai visos ligos, kas susijęs su kraujotaka, profilaktiškai labai tinka kiparisas. Tepti, garinti, naudoti. Tai nuostabi dovana, jeigu jūs dabar užsisakot visą rinkinį, kiparisą, gaunate dovanų. Gausiu šitą mėnesį ir aš. Atsargos, nors turiu aš jo, bet bus atsargom. Taip. Nuostabus eterinis aliejus, man tai jo ir kvapas labai patinka. Jau aš visus šiaip spigliuočius, tai visus mėgstu. Kita dovana tai būtų Inspiration eterinio aliejų mišinys. Į Inspiration mišinį įeina kedrų, juodųjų eglių, santalų, frankensensų, pelargonijų, vetiverijų ir kitų eterinių aliejų. Tai yra prabangus mišinys, įkvėpimo mišinys, aš sakyčiau. Senovėje, Arabijoje ir Indijoje ir Šiaurės Amerikoje būtent šitie kvapai, kurie eina į šitą mišinį, buvo naudojami siekiant sustiprinti savo dvasinį ryšį su savimi meditacijose įvairiose. Tai šį mišinį rekomenduojama yra naudoti, norint nuraminti savo mintis ar įsikvėpti kartu, bet kad savo taip labai padėti. Tai būtent šita dovana atkeliauja užsisakant. Už 100 PV, jeigu startuojate ar ne, tai gausite ir Inspiration eterinių aliejų mišinį.
Ir kitos dovanos yra, jeigu jūs rekomenduojate, pavyzdžiui, moteris tikrai mėgsta šnekėti, plepėti, gerais dalykais dalintis, tai jeigu jūs rekomenduojate kažkam, kas norėtų užsisakyti eterinius aliejus ir pradėti būtent nuo šito rinkinio ar nuo kitų eterinių aliejų, tai jūs gaunate Juniper, tai yra kadagys, irgi vienas iš mėgstamiausių gintarės eterinių aliejų, sakyčiau. Čia gal šiandieną neišsiplėsim, bet šitas, nežinau, vieną akcentą gintarę pasakyk, kodėl tau kadagys turi būti, ir kodėl kiekvienai turi būti. Aš jį pasirinkau visiškai pagal kvapą, tai yra tas vienas pirmųjų eterinių aliejų, kuris pas mane po aromapsichologinio testo buvo top 1 ir jisai po šiai dienai yra visą laiką tam turbūt 3-tukė, 5-tukė pagal kvapą, kurio man norisi ir kvapas jisai labiausiai. Ir kai aš po to jau pati gilinausi ir mokiausi, tai jisai yra iš tų eterinių aliejų, kuris padeda subalansuoti hormoninę sistemą. Tai aš manau, jisai kartu su Ylang Ylang, man buvo ta pora, kurios aš tikrai labai labai gausiai naudoju ir aš esu tikra, kad jie ir nudirbo tą darbą gerą, kurie man subalansavo visą hormoninę sistemą. Tai toksai. Bet jisai labai, labai daug dalykų darosi, kūrybiškumą atveria, iš aromapsichologinės pusės labai stiprus yra eterinis aliejus. Tai rekomenduokite dviem draugams ir šitas eterinis aliejus bus jums dovanų. Ir jeigu taip nutinka, kad jūs rekomenduojate net 5 draugėms ar draugams, tai jūs gaunate šitą būtent Juniperį kadagį, apie kurį mes kalbėjome. Kita tai yra mišinuką Life Your Passion, irgi vienas iš prabangiausių eterinių aliejų mišinių, ir gaunate gražų buteliuką kvepalams susikurti. Tai čia būtent apie dovanas galėsim plačiau, jeigu kam bus aktualu, dar pakalbėti. Ir jeigu rekomenduojate 5, ar ne, čia mes kalbėjom tik tai dovanas, bet dar yra ir finansinė grąža, kad jūs rekomendavusios galite nuo tų 5 asmenų gauti į savo sąskaitą maždaug virš 300. Čia be dovanų, man atrodo, ta suma gauna. Dirbti. Ne, viskas, tokia panašiai. Irgi daug sužinojo, tavo vaikas bus labai edukuotas, jau aš taip, kaip ir Žavinta sakė, kad jos irgi vaikai jau žino. Aš vakar kaip tik pas tėvus buvo brolis su vaikais, tai mano brolio vaikai yra dar, taip sakyčiau, dar vaikai, jau mano vaikai jau tokie ne visai vaikai. Tai jau jie tokie arti jau to tokio jauno suaugusio žmogaus. Tai o ten yra taip 7-9 metai tiem vaikam. Ir kai jie irgi nuo mažumės visą laiką turėjo eterinius aliejus šalia, tai mes net su mama juokiamės, kad, tarkim, kai ten palieka vaikus, žinot, močiutėm kartais labai sunku išaiškinti, ką tepti, ką garinti, ką jos ten susipainioja. Aš vakar mamai ten viską rašiau, ką, kada, kur, kaip naudoti, nes pas ją tie buteliukai stovi ir poveikio ant lentynos, aišku, daiktas nedaro, nenaudojamas, tai aš ten viską surašiau, bet nesakau, o tai kaip jūs anūkam duoda? Sako, tai jie viską žino, jie man sako, šitą reikia gerti, šitą reikia su tuo, šitą su anuo, šitą tepti. Tai labai, labai smagu, gražu. Labai ačiū šitą vakarą, šitą online pasimatymą. Ir mes su Daiva ir Žavinta labai kviečiame būti mūsų bendruomenėje. Būti mūsų renginiuose, tiek onlininiuose, tiek gyvuose, prisijungti į mūsų komandą. Ir mes norime, kad viskas tokios pozityvios aplinkos, rekomendacijų iš širdies ir dūšios. Tai visą laiką tikrai su meile atsakome į visus klausimus, kokie kam kyla, tai labai mielai viskuo dalinamės.
ir esame labai labai atviras bendradarbiavimui. Tai mes būtent per renginius vienas kitas atradome, tas yra labai įdomu atrasti sinergijas būtent per kvapus. Aš taip pat noriu padėkoti visiems, kas klausėsi dabar ir kas dar klausysis įrašą būtent. Iš tikrųjų yra labai didžiulė, nežinau, vienas iš malonumų dalintis apie eterinius aliejus. Ir aš save įsivaizduoju kažkada, kai pradėjau ir kiek daug nežinojau, kaip buvo gera gauti tą atgalinį ryšį, ar ne, kada, kaip, ką naudoti. Tai mes būtent tos aroma mentorės, Gintarė, aš ir Žavinta betarpiškai, kaip sakau, nėra išeiginių mums, jeigu paklausė, mums yra didžiausias malonumas padėti. Galbūt ir spinduliuojamės tuo, kad mums yra gera padėti kitiems. Ir, kaip sakau, kad pasaulis būtų gražesnis. Tai va, kas galvojate, kas norėtumėt prisijungti, tai kviečiam į mūsų komandą būtent, nes tų komandų yra daug, o mes kviečiam būtent pas save. Ir būtent dalinsimės su jumis, edukuosim, kada, kaip geriausiai yra naudoti eterinius aliejus. Ir gal turite klausimų? Tai aš sustabdysiu turbūt įrašą ir tada galėsim dar, jeigu kas turi klausimus, labai mielai atsakysim.